žolė žalia, pasėdėkite šalia. Žolėje žalsvai apšviestas, vabalų didžiulis miestas, spindi bokštai smaili ir stogai žali žali. Žalios gatvės, žalios aikštės, kur žali žmogiukai vaikšto. Ten tikėkit, netgi gali, turi spalvą ryškiai žalia. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ten tikėkit. Jis mano, ko tau čia reikia? Tu ne iš mūsų kiemo. Mes su invalidais nedraugausime. Tu net vaikščiot negali. Ką su tave veikti? Bet aš taip pat noriu žaisti. Tu keistai atrodai, labai keistai. O ką tu moki? Nekreipkite į dėmesį. Mes su juo nedraugausim. Kam jis reikalingas? Važiuok savo iš čia. Jeigu nori žaisti futbolą, reikia turėti sveikas kojas. Vaikai, ar norit aš jums papasakosiu vieną pamokančią istoriją? Ar jums neatrodo, kad paukščiai panašūs į žmonės, o žmonės į paukščius? Paukščiai, kaip ir žmonės, moka džiaugtis ir mylėti. Taip pat jie gali kentėti ir liūdėti. Žmonės, kaip ir paukščiai, kartais turi sparnus ir netgi sugeba skraidyti. O kartais žmonės, kaip ir paukščiai, turi snapus. Paklausykit vieno pasakojimo. Vieną kartą dideliame žaliame medyje gyveno gausus varnų pulkas. Varnos buvo įvairios. Vienos rimtos ir orios, o kitos išdykusios ir žaismingos. Tačiau visos juodutėlės. Vieną vakarą jos jau ruošėsi miegoti, kai ūmai ant vienos šakelės atsirado ką tik gimęs mažasis varniukas. Jis buvo visiškai baltas. Jis taip sunkiai gimė, jog begaliniai pavargo ir tuoj pat užmigo. Varnos nustebusios pasižiūrėjo baltąjį varniuką ir atsitraukė nuo jo atokiau. Kas atsitiko? Gal už mano snapo sklinda nemalonus kvapas? Gal aš kurią į uodegos plunksną numyniau? Jis baltas. Jį lengvai gali pastebėti medžiotojas. Jis labai ryškus. Jis ne toks kaip mes, jis kitoks. Jis mums nepatinka. Nepatinka, nepatinka, nepatinka. Išgąsdintas medžiotojo, supykusios varnos nuskrenda ir baltasis varniukas ant šakos lieka vienas. Ak, koks aš vienišas su savo varniškas siela. Apmaudu, kaip norėčiau kuo mažiau kristi į akis. Tada šalia jo nutapė varnų vyresnioji Romualda. Mes nesame prieš tave nusiteikę, tačiau matai, tu nepritinki prie mūsų. Na, aš baltas ir kas iš to? Na kągi, pasakysiu aiškiau. Būtų geriau, jeigu pasipūstytum sparnus ir mikliai švilptum iš čia. Neštum kudašų. Bet kur? Pasaulis platus, argi aš turėčiau rūpintis, kur tau skristi? Skris, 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 skris. Įskaudintas, netaręs nė žodžio, baltasis varniukas nuskrenda, kur nešas sparnų. Pailsęs, baltasis varniukas nutūpė vieno namo stalo, kur gyveno gobšiausias miesto balandis, Donatas Burkevičius. Nors ir būdamas itin turtingas, iš gobšumo jis valgė,
ir atrodė gana liesiai. Labą dieną. Gerą dieną. Gerą dieną. Tikiuosi, jūs nesiruošite čia įsikurti. Kodėl taip sakote? Dėl to, kad esu kitoks negu jūs. Na ką jūs, bet matote, stogas jau užimtas. O čia tiek, Jūs klystate. Jūsų vietoje aš dingčiau, kol dar nepasirodė išpūs patraukliai karželį. Va, taip. Tiesą pasakius, gyventi tarp nuolat dūmijančių kaminų netaip jau ir sveika. Kur nors mane vis tiek turėtų priimti. Taigi, nelabai nuliūdęs, baltasis varniukas palieka miestą ir nuskrenda link tankių žalių girių. Kiek daug medžių! Tikrai ir man bent vienas atsiras. Ir baltasis varniukas drąsiai nuskrendžia link aukštos išlačios pušies. Čia jau pasitinka nepažįstamas balsas. Jūs kas nors pakvietė? Mane ir kur, kada? Iš pušies šakų išnyra pelėdikė. Kas jūs? Aš pelėdikė, o tu tamsta. Kas jūs? Varniukas. Ar tik nekarvautis? Kiekvienas žino, kad varnos juodas. Dėl to aš čia ir esu. Namuose manęs niekas nepripažįsta. Gal aš galėčiau pagyventi su jumis šitame erdviame ir išlakiame medį? Matote, aš esu savotiška pelėdikė. Man patinka mano bendragenčiai. Bet labiausiai, kai nei viena iš jų nėra greta. Nebent padaryčiau išimtį ir priimčiau jūs čia pernakvoti. Su sąlyga, kad negriešite dantimis. Aš neturiu jokių dantų. Tataruose pelėdikė išskrido į naktinę medžioklę, o baltasis varniukas, naktį praleidęs pušyje, nelaukdamas, kol nubus pelėdikė, nuskrenda tolyn. Jo dėmesį patraukė tvora, nutūpta triukšmingo žvirblio. Eina, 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 eina. Kada paskutinį kartą esame tokį baltą taršę? Sutaršysim baltą, padarysim tvarką, čiupkim ir lūpkim. Duokim jam, duokim. Žvirbliai pradeda tokį erzelį, kad baltasis varniukas vos spėja išnešti pudelį. Nusiminęs, supratęs, jog nei mieste, nei kaime, nei girioj jam nėra vietos, jis leidžiasi skristi po pasaulį, kol priskrenda mėlyną jūrą. Gaila, kad aš ne žuvis. Jūroje man tikrai atsirastų vietos, nes jį tokia gili ir begalinė. Tolumoje jis išvysta didžiulį laivą. Ehe, aš būsiu jūrų varna. Ant laivo turėklo savo sparnus lavina sidabriniai paukščiai. Panelės žuvėdros, pradžiai plėje. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dabar žiūrėk. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
ar galėčiau aš pasilikti su jumis? Nejaugi tu nematai, kad mes priklausome kilmingai sidabrato giminiai. Mes karališki paukščiai. Mes aukštuomenės atstovai. Mes išskirtiniai paukščiai. Mes elitas. Taip, mes labai kilmingas ir kilmingas. Aš tai matau, tačiau žinau, kad kilnumas slypi viduje, o ne išorėje. Nesąmonė. Ko norit? Iš balto sulopytas valkata. Jis tiesiog praščiokas. Ir dar daug žmonių. Mums per žemą su tavimi bendrauti. Ką pasakys mėlynieji vyrai? Pasižiūrėk, kaip tu atrodai. Skrisk iš čia. Skrisk! Nepasiklysk! Nusiminęs, supratęs, jog jis būdamas kitoks, nereikalingas šiame dideliame ir gražiame pasaulyje, jisai sukaupė visas savo jėgas, išskleidžia sparnelius ir leidžiasi skristi tolyn, kur grėsmingai juoduoja nepasiekiamo horizonto linija. Kad ir kaip paukštelis stengiasi, jo jėgos vis labiau ir labiau seko. Sparneliai aptaškyti grėsmingų sūrių jūros bangų plasnojo vis lėčiau ir lėčiau. Supratęs, jog jau nebetoli pabaiga, iš paskutiniųjų kildamas link meilių viliojančios šviesos properšos, danguje sukliko. Aš išskrieju, manęs nebėra, aš dingau. Čia baltojo varniuko sapnas baigėsi. Jis krūpteli iš baimės ir nubunda. Aš išskrieju, manęs nebėra, aš dingau. Bet kodėl? Pabunda ir kitos varnos, ilgai miegojusios medyje. Jos, nustebusios, žiūri vienas į kitas. Tai jūs nenorėjote manimi atsikratyti? Tavimi? Nesuprantu, kodėl? Nesuprantu. Na ką tu? Taip, tokie dalykai gali nutikti žmonių gyvenime. Bet tik ne tarp mūsų varnų. Ak, jūs žinotumėt, kokį baisų sapną sapnavau. Papasakok, labai įdomu, papasakok. Nuoširdžiai prašau, papasakok. Mėgstame istorijas. Mes mėgstame baisias istorijas. O ypač čia jūs sapnuot. Papasakok. Ir baltasis varniukas papasakojo jam savo sapną. Šias įdėmiai klausėsi, o baigęs, jis dar kartą norėdamas įsitikinti paklausė. Tai jūs nenorėjot manimi atsikratyti? Na ką tu? Tu mūsų. Baltasis varniukas. Ernestai, metas namo. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink manęs mėlyna, baltoji varnelė. Nuskink manęs mėlyna, balčiausių žiedų. Sakyk man, kad žemėj tavęs nerandu. Sveikai pasilik, laiko nemačiau. Nuskink man pagalbą, jas mano greičiau. Nuskink man žiedelį iš pat pažemės.